Legendinis Kauno Žalgirio krepšininkas Modestas Paulauskas paliko ryškią žymę Lietuvos krepšinyje ir klubo istorijoje. Žalgirio arenos palubėse kabantys marškinėliai su penktuoju numeriu – puikus įrodymas, koks svarbus Žalgiriui buvo Modestas Paulauskas. Buvęs žalgirietis, bendraudamas su kūrybinė Sekmanį su Kauno Žalgirio laidos grupe, pasakojo apie praėjusio amžiaus 7-ojo dešimtmečio pradžioje prasidėjusią kelionę iš Klaipėdos į Kauno ekipą. Jeigu konkrečiai 62 metai, aš gimiau ir augau Klaipėdoje ir kai tik tai 62 metais baigiau vidurinę mokyklą ir buvau pakviestas į Žalgirio komandą jau iš karto po baigimo. Dabar, kodėl jau 17 metais aš patenku į Žalgirį, toks aišku, čia pirmas būtų toks aktualus klausimas. Man ir mano keliems draugams, mano vienmečiams, ten buvo Rimas Salys, dar keletą tokių jaunų žaidėjų, amžinatilsio, amžinopolisio. Suprantat, mes žaidėm kartu ir už jaunučius, už Klaipėdos, ir už jaunius, ir jau ir už vyrus. Jau šitoje paskutinėje 11-12 klasėje aš jau žaidžiau Klaipėdos vyrų komandai. Ir mes jau 62 metais buvom, pirmą kartą buvo Lietuvos, vadinkim, krepšinio tos lygos, tada čempionato, tada LKL nebuvo. Lietuvos čempionato istorijai buvom pirmą kartą ne Kaunas ir ne Vilnius, laimėjo Klaipėdos maistas, vadinosi Klaipėdos maistas komanda. Man ir mano tiems kolegams, mano draugams, tiksliau sakant, vienmečiams, mums pasisekė, kad mes iš karto gavom vyrų, kaip sakant, žaidimo šitą patirtį. Pasakysiu tiesiai šviesiai, tada mūsų jaunių, visų jaunimo Lietuvos švyturys buvo Žalgiris. Vos 17 metų tapęs Kauno klubo žaidėju, Paulauskas greitai rado kalbą su Žalgirio senbuviais ir nesunkiai įsitvirtino kolektyve. Kažkaip man patiko su senbuviais, o su šitais veteranais vadinamais, nors jie buvo pačiam žaidėjime. Man pavyko su jais rasti kažkokią bendrą kalbą ir aikšteliai, ir už aikštelės ribų. Ir tai man labai padėjo, kaip sakant, aš labai greit radau tą bendrą kalbą. Krepšinį žaist aš norėjau, aš manau, kad aš jau mokėjau tada žaist, jau mokėjau, kaip, žinot, kaip grubiai kalba, moka žaidėjas mesti krepšį, bet nemoka žaist krepšinio. Reikia mokėti šitą krepšinį skaityti, reikia aikštelį žinoti visus, kaip sakant, tokius niuansus, kur bėgti, kur kamuolys gali ateiti, kur kamuolys atšokti, taip toliau. Yra čia aibė visokių dalykų, tokių smulkmenų, kurios lemia visą žaidimą. Čia ne vien tik tai atbėgo, ten įmečiau 5 tritaškius ir bet reikia dar mokėti žaisti. Radęs vietą komandoje, Paulauskas greitai atrado save ir krepšinio aikštelėje. Puikiai arčiau krepšio verždavėsis, buvęs žalgirietis pasižymėjo ir aukštų krepšinio intelektu. Aikštėje atrasdavo komandos draugus ir juos maitindavo perdavimais. Paulauskas tikina, jog su komandos draugais nuolat žaisdavo tuomet dvojką, vadinta pick'n'rollą. Kaip sakant, mano braižas buvo būtinai žaisti su kažkuo, tai ypatingai su centrais. Man patikdavo žaisti su Butniku, su Jurkšaičiu, su Vensbergu, su dideliais. Tas pats buvo Tarybos sąjungos rinktinė. Kai aš patekau į Tarybos sąjungos rinktinę pradžiai, ten ir toks buvo žaidėjas Petrovas iš Maskvos Dinamo centro polės, jis rinktinė buvo. Dar aš patekau ir su Krūmenčiu dar vienus metus, kaip sakant, teko 64 metais būti. Tai jam labai patiko visas šitas dalykas, kada jie žaidė tą vadinamą, dabar kažkaip pradėjo vadinti į pick'n'rollą, mes vadinam paprastai dvojką, tai buvo 2-2. 2-2, ne? 2-2 paprasčiausias yra, kaip sakant, nežinau, kodėl šiandien mes einam prie tokių sunkių posakių ir taip toliau. Ir iš šitas, tas 2-2 ir šiandien yra pagrindinis derinys krepšiniai. Tik yra, kas yra svarbiausiai išpildymas. Jeigu tu, tau be abejo, nesmulkmena, kaip to pastatė užtvarą, kaip ir mes visuomet matom, kas darosi aikštelė, stebint grožybės. Užtvaros yra pagrindinis irgi vienas, yra pirmas faktorius. Ir po to žaidėjo, kuris valdo šitą kamuolį, mokėti pasivaryti šitą kamuolį ir spręs problemą. Arba tu gali pats mesti iš vidutinio nuotolio, arba atiduodi saldainiuko centrui, saldainiukas meta, tas yra centras meta saldainiuką iš pokrepšio. Ir visą aritmetiką. Pasaulio logika. Dabar be abejo ateina kažkas trečias, tam pasaugo taip toliau, tai yra jau kampuose laukia metikai, numetė į vieną ar į kitą kampą, ten tritaškiai. Nu, yra toks, atrodo teoriškai labai paprasta viskas ant lentelės, kurį treneriai papaišo, viskas ten supranta, bet kai išeina į aikštelę žaidėjai,
amžiuje ir kai jie nebegali išpildyti šitą dalyką. Tai yra elementarūs dalykai – driblingas, perdavimas, metimas. Krepšininko karjerą Paulauskas baigė mūsų laikams ankstyvų metu, būdamas 31 metų amžiaus. Paulausko teigimu, baigęs karjerą, jis jautėsi pakankamai atsikandęs krepšinio per 14 profesionalo karjeros metų. Aš net nerandu šiandien tokio tikro atsakymo, kodėl ar anksčiau tokio ilgamžiškumo nebuvo, nebuvo madoj, ar taip toliau visi kažkur tai jau 30 metų skaitėsi jau krepšinį toks jau ilgamžiškumas, kai šiandien dar 306, dar broliai ir 309 kabinasi ir taip toliau, ir puikiai žaidžia, nu, bet čia jau yra išimtis ir taip toliau. Aš manyčiau, mano, kaip čia pasakyti, kaip ir televizorius turi kažkiek tai valandų turi per savo, kaip čia savo galiojimo laike, jis dirba kažkiek ten 5000 valandų per savo gyvenimą ir taip toliau. Aš pradėjau labai anksti, pradėjau žaisti krepšinį nuo 6 metų ir jau pradėjau žaisti jau ten šiutinę 7-8 metų, jau ten tarp mokyklinėse visur. Ir manęs buvo pilni laukai, kur krepšinio aikštelė, ten aš būdavau visą vasarą Klaipėdoje, ten būdavau aš. Nu ir kaip sakant, aš manau, kad tas susidėvėjimas toks buvo nuo pat jaunystės ten ir žaisti už jaunučius, už jaunus ir už vyrus. Ir paskui prasidėjo čia ir visokios Tarybų sąjungos, ir čia nespėjo Tarybų sąjungos čempionatas baigėsi jau stovyklos visą vasarą su Tarybų sąjungos rinktinė. Ten kiekvieni metai vis nauji iššūkiai, naujos oficialūs čempionatai, tarptautiniai turnyrai. Anksčiau Gomelskis mėgėjas buvo dažniau pavažinėti po Europą ir taip toliau, ir net po pasaulį. Taip kad tokie krūviai buvo dideli, aš manau, kad tai turėjo kažkokį tokį. Tarybų sąjungos rinktinėje ankstai įsitvirtinęs Paulauskas dar 1965 metais buvo apsilankęs ir Jungtinėse Amerikos valstijose. Tuomet didžiulėmis perspektyvomis krepšinėje spindėjęs Paulauskas buvo netgi sulaukęs pasiūlymo likti JAV. Pati pirma kelionė mano 65 metais, kai aš buvau Amerikoje su Tarybų sąjungos rinktinėje, buvo ten, nu, aš pats nežinau tenai iš kokie tenai, dalėsim, ten vadinami organai, kokie ten buvo prie manęs ir su lietuvių vertėjas. Nu, ten visuomet mūsų šefodavo, kaip čia pasakius, visuomet, kur kokie mieste būdavom Amerikoje, visur pilna lietuvių būdavo. Amerikos lietuvių. Ir tada galų galės 65 metai, tai iš viso buvo turbūt krepšinio komanda, antrą kartą iš viso buvo tik tai atvažiavusi per visą istoriją. Na ir aš papuoliau į tą vadinamą turbūt antrą srautą ir taip toliau ir lietuviai su mielu noru, kaip sakant, ateidavo. Tai vat ir buvo toks pasiūlymas, sako, tu esi jaunas dar, tau 20 metų, tu gali čia priprasti, sako, vyresnio amžiaus žmogų, galbūt problemas čia ateiti. Galų galėtų turi kažkokį tai tokį potencialą žaisti krepšinį, pradėk mokytis kokiam ten koledžio pradžioje ar universitete, taip toliau, ir siekti šito krepšinio aukštumų. Bet, kaip jūs ir paminėjot, tas buvo toks laikmetis, kad mums net prieš išvažiuojant į kiekvieną kelionę Maskvoje būdavo surengtas toks vadinamas seminaras posėdis, kur atsisėsdavo trys iš aukštų ten KGB organų ir taip toliau ir mums nu, visas taisyklės diktuodavo, kaip mums reikia elgtis, kiek mes galim išeiti į miestą, kada mes galim ką daryti ir taip toliau. Žodžiu, toks instruktažas. Sudėliaudavo visą režimą, ką mes galim kalbėti, su kuo kalbėti ir taip toliau. Nepastabys, kad būdavo praeini iš kažkos, pasivaikščiais iš miestelį, praeini į viešbutį ir sėdėjus kažkos su tamsiais akiniais, laikraštis Pravda. Keista, kad New York'e su laikraščiu Pravda sėdė, žinai. Ir dar skylės didelės. Iš abiejų pusių. Paulausko teigimu, nuo ant vinies pakabintų sportbačių iki trenerio kostiumo perėjimas įvyko greitai ir nesunkiai. Jų krepšinis buvo Modesto Paulausko pašaukimas. Tiesa, kaip teigia pats pašnekovas, jis iš savo auklėtinių visuomet norėjo maksimumo. Nu, aš manyčiau, kad kaip aš čia konkrečiai apie save turiu pasakysiu, kad mano gyvenimo kelias, jeigu jisai buvo nuo pat 6 metų, kaip sakant, jau nu, kaip čia Lietuvoj madoj, sako, mes ir gimstam jau su krepšinio kamuoliu ir taip toliau lietuviai. Tai vat, mano visas gyvenimas buvo krepšinis, aikštelė ir taip toliau, taip toliau. Ir aš neįsivaizdavau, kad aš buvau įstojęs 63 metais į Kauno politechnikos institutą, bandžiau vienus metus tenai egzistuoti, kaip sakant. Nu, bet laikmetis buvo toks, kad reikėjo stoti į politechniką, kad nepaimtų į kariuomenę, kad išsaugotų mus čia Lietuvoj. Vat, ir
Ir aš, nu, kai baigiau šitą karjerą 76 metais, man automatiškai čia būtų tas jau prieš keletą metų mane buvo įjungęs į Kauno politechnikos institutą, ten dirbti su kažkokiu, su vadinamu antrą komandą, su jaunimėliu, taip po truputį. Lietuvos krepšinio federacijai labai padėjo man. Jie iš karto mane po baigimo, jie manęs, kaip sakant, neišsižadėjo, bet iš karto duodavo man kiekvienais metais kažkokią tai jaunių rinktinę Lietuvos, žaisti ten Europos čempionatus ir taip toliau, taip toliau. Buvo problema tik tai viena, kad aš iš jų truputį per daug reikalaudavau. Aš norėjau ir griežtas ir reikalavau, kad jie jau darytų viską maksimum. Viskas, kad būtų čiūdne 100%, viskas turi būti. Kiekvienas prarastas kamuolys, prarastas metimas jau... Jūs man vieną trenerį irgi tokį primenat. Tik nereikia sakyti jo. Kalbai pasisukus apie šių laikų Žalgirį, Paulauskas džiaugiasi tarp stipriausių Europos krepšinio klubų įsitvirtinusią Kauno ekipą. Be to, legendinį žalgirietį džiugina ir didžiulis ir galių palaikymas Žalgiriui. Aš manau, atsakymas yra tiesiai šviesiai, jeigu, nu, grubiai kalbant, šiandien mes matom truputį Žalgirį ne tokį, kokį norėjom, nes norėjom, kad jis būtų vėl ten kažkur ten arti tos trečios vietos, taip toliau. Ir šiandien mes truputį esam kažkur tai, nu, atitolę nuo šitos aukštos. Bet pats Lietuvos sirgalių ir žiūrovų dėmesys, kada šiandien vėl yra visi bilietai parduoti ir kiekvienas Eurolygos rungtynės, kada LKL rungtynėse praktiškai irgi, nu, arena yra kažkiek tai procentų irgi užimta labai daug. Tai rodo tai, kad yra komanda vis tiek yra pagarboj ir taip toliau, ir žiūrovas laukia, ir žiūrovas džiaugiasi ir šitom rungtynėm. Kartais reikia džiaugtis ir pralaimėtom rungtynėm. Ir Šarūnas yra pasakęs čia, kaip pralošė Barcelonai, bet jisai jautė malonumą, kad nors komanda pralaimėjo, bet jis jautė pasitenkinimą iš to žaidimo. Taip kad ir mes turim jausti šitą malonumą, ateidami žiūrėti Žalgirį, tai yra komanda, kuri demonstruoja ypatingai gerą Europos lygį, aš turiu manį, ypatingai gražų žaidimą. Ta pripažįsta visą Europą, taip kad čia nieko